Iš šiltos Klaipėdos universiteto televizijos studijos su jumis sveikinuosi aš Karolina ir studentų laida studentams ir visiems besidomintiems akademiniu pasauliu Universitetai LT. Kol skaičiuojame dienas iki didžiųjų metų švenčių ir prasidėsiančios žiemos egzaminų sesijos, siūlome šeštadienio rytus leisti drauge. Na, o šiandien mes jums parodysime profesoriaus Vytauto Landsbergio apsilankymą uostamiestyje, sumaniausių moksleivių kovas, varžantis dėl geriausiųjų titulo, paslaptingąją misiją S 5 dublis, Šiaulių universiteto studentų pasiektą rekordą ir studijų mugę, kurią surengė Fox universitetai. Tačiau apie viską iš pradžių. Dabar trumposios akademinės naujienos. Vyriausybė patvirtino aukštųjų mokyklų veiklos valstybinės priežiūros tvarką. Jos paskirtis – stebėti švietimo ir mokslo prieinamumą ir kokybę, skatinti aukštąsias mokyklas tobulėti, jas konsultuoti ir vertinti jų veiklą. Priežiūros tvarka identifikuoja jau veikiančius ir nustato naujus instrumentus, kuriais valstybė stebi ir prižiūri aukštųjų mokyklų veiklą ir studijų kokybę. Tvarka nustato, kad gavusi signalų apie nederamą aukštosios mokyklos veiklą, Švietimo ir mokslo ministerija galės inicijuoti tikslinį aukštosios mokyklos ar jos akademinių padalinių vertinimą, kurio rezultatai ir rekomendacijos bus skelbiami viešai ir priimti sprendimą dėl leidimo vykdyti studijas. Kauno technologijos universiteto inovacijų ir verslo centre atidaryta didžiausia Lietuvoje mobiliųjų aplikacijų laboratorija, kurioje įrengta 20 darbo vietų su naujausios kartos planšetiniais ir nešiojamaisiais kompiuteriais, išmaniaisiais televizoriais ir kita vaizdo įranga. Šioje laboratorijoje studentai mokysi šiuolaikinių informacinių ir telekomunikacijų technologijų, atliks praktikos darbus, tyrėjai vykdys mokslinius tyrimus, verslo įmonių specialistai gilinsis į mobiliųjų telekomunikacijų srities aktualių problemų sprendimus. Lapkričio pabaigoje veiklą pradeda Lietuvos verslininkus bei mokslininkus vienijantis Vėjo ir Saulės transporto alijansas. Jo tikslas yra atsinaujinančią energiją varomo miesto transporto idėjos įgyvendinimas. Alijanso steigėjai yra mokslinius tyrimus šioje srityje vykdantys Kauno technologijos ir Klaipėdos universitetai, bei juos finansuojanti inovacijų bendrovė Vėjo projektai. Antradienio vakarą menų fakulteto salėje sportinių šokių kolektyvo Žuvėdra pristatė savo šokių programą, su kuria išvyksta į Lotynų Amerikos šokių ansamblių pasaulio čempionatą Vokietijoje, Brėmene. Šių metų čempionatui Žuvėdra šokėjai ir treneriai ruošiasi itin atsakingai. Sukūrė naujus šokius, atsinaujino sceninius kostiumus ir pasirinko neįprastą muziką. Antroji Žuvėdros komanda čempionate pristatys programą Viva Ispanija, o pirmoji beveik metus ruošta kompozicija Rio, kuriai muzika parinkta pagal animacinį filmuką. Anot net 45 metus komandai vadovaujančios profesorės Onos Skaistutės Idzelevičienės, planuojant pasirodymą buvo svarbu neleisti muzikui išgožti šokio. Šokėjų nuomonė tiek muzika, tiek šokis kruopščiai rašti, tad jų sėkmė neabejotina. Stipriosios pusės, kad gera apranga, neblogas fizinis pasiruošimas, daug treniruočių, tikrai stengiamės. Tiesiog stengiamės stipriai, kiek įmanoma. Tiesiog ir čia ir ne tik nuo mūsų priklauso, nuo vadovų. Ir daug kas pasiūlo, kad galima tokią kompoziciją arba pagal kažkokį tai žanrą. O Rio kilminga muzika iš tikrųjų tokia užvedanti vietomis, tai ir pasirinkom būtent šitą pagal Rio. Su atsarginiais šokėjais ir treneriais į Brėmenę vykstantį pasaulio sportinių šokių čempionatą iš Klaipėdos išvyko 40 žmonių. Pasak šokėjų nepaslaptis, kad pagrindinis siekis 8 kartą tapti pasaulio Lotynų Amerikos šokių ansamblių čempionė. Tikslai kaip visada duoti varžovam į kaulus, bet aišku, negalima nuvertinti varžovų. Jie taip pat irgi yra pasiruošę naują kompoziciją. Ir tikslas visada laimėti, aišku, pirmą vietą. Bet dar didžiausias tikslas yra sėkmė. Tai jeigu sėkmė, tai viskas bus gerai. Pasaulio Lotynų Amerikos šokių ansamblių čempionate iš viso ketina dalyvauti net 17 komandų.
iš Austrijos, Anglijos, Lenkijos, Rusijos, Belgijos, Vokietijos, Vengrijos, Nyderlandų, Serbijos bei Mongolijos. Pasaulio Latino Amerikos šokio ansamblių čempionatas vyksta jau šiandien, tad palinkėkime Žuvėdros šokėjams sėkmės. Uostamiesčio universitetą aplankė profesorius Vytautas Landsbergis. Čia jis buvo ne tik pasveikintas garbaus jubiliejaus proga. Koks buvo šio Klaipėdos universiteto garbės daktaro vizitas, išvysite reportaže. Klaipėdos universitete lankėsi Lietuvos nepriklausomybės akto signataras, politikas, meno, muzikos ir kultūros istorikas, Klaipėdos universiteto garbės daktaras profesorius Vytautas Landsbergis. Susitikime profesorius atsakinėjo susirinkusių į klausimus, bei įtraukė auditoriją diskusiją apie sąjūdžio laikų Lietuvą ir šiandieninį jos gyvenimą. Pasak profesorius, akademiniai bendruomeniai taip pat yra kur tobulėti. Pedagogai turėtų būti orientuoti į besimokančiojo ugdymą pažadinant smalsumą, o ne pateikiant sutrumpintus konkrečius faktus. Visiems Lietuvos universitetams profesorius patarė prisiminti Sokrato laikus, kai žinios buvo perduodamos laisvų diskusijų forma. Pasak profesorius Vytauto Landsbergio, dabar ypač svarbu palaikyti jaunimą gyvybingą, vieningą ir kovojantį už viltį turėti gražią Lietuvą, nepaisant to, kad kartais tenka išvykti ir ieškoti laimės svetur. Jie mokosi, studijuoja, pamato pasaulio, sužino jie specialybių, kurios būtų labai reikalingos. Aš nežinau, ar yra tokia mintis pasirinkti specialybę, kuri bus reikalinga Lietuvoje. Gal nebūtinai. Gal pasirenka tai, kas įdomu, kas modernu, kas labai nauja, nors Lietuvoje to ir nepritaikysi. Tai gali būti ir taip. Bet kad galima pritaikyti tiesiog pačią patirtį. Nes daugelis sako, mes pamatėm ir kokios švietimo sistemos, kaip tvarkosi, kokios taisyklės, kaip, sako, taigi Lietuvoje galima būtų taip daryti, būtų geriau, tai sakau, grįžkite ir darykit. Jaunam žmogui profesorius Vytautas Landsbergis palinkėjo būti žingeidžiam ir per anksti nepasenti. Jaunam žmogui turėtų būti viskas įdomu, juk vaikui viskas įdomu. Tai kada tas žmogus pradeda gesti, kada jam jau darosi nebeįdomu, išskyrus tik tai a viską kitą, tai jau čia grybo vietoj. Tai čia yra gėdimas žmogaus ir jeigu jis prasideda jaunystėje, tai gaila. Toks, ankstyvas senėjimas, aš pasakyčiau. Anot Klaipėdos universiteto rektoriaus profesoriaus daktaro Vaidučio Laurėno, profesorių Vytautą Landsbergį galima vadinti ir vienu iš pirmųjų Klaipėdos universiteto steigėjų. Prieš kelias dešimtis metų įkurta Klaipėdos aukštoji muzikos mokykla, prie kurios įkūrimo prisidėjo ir profesorius Vytautas Landsbergis, paskatino ir universiteto Vakarų Lietuvoje atsiradimą. Susitikimas buvo pratęstas Klaipėdos universiteto menų fakulteto koncertų salėje, kur vyko jaukus vakaras su profesoriumi Vytautu Landsbergiu, besidalinančiu mintimis apie kultūrą, muziką ir meną. Profesorius atsiminė ne tik savo įkvėpėjus Mikalojų Konstantino Čiurlionį, Vincą Kudirką, Česlovą Sasnauską, bet ir pirmuosius mokytojus bei bendraklasius. Profesorius Vytautas Landsbergis nustebino susirinkusiosius ne tik pacituodamas eiles iš naujausių viešumoje dar nepasirodžiusių kūrinių, bet ir prisėdęs prie fortepijono. Pasak susirinkusiųjų, gyvai pamatyti garbų visuomenės veikėją profesorių Vytautą Landsbergį ne kiekvieną dieną pasitaikanti proga. Tikriausiai reiktų pradėti nuo to, kad ne kiekvieną dieną tokią progą pasitaiko, kad pasitaiko susitikti su gerbiamu žmogum, tikrai šviesia asmenybė. Ir to labiau, man tiesiog buvo įdomu, to labiau, kad buvo kalbama tokiomis labai žmogui artimomis temomis, kaip menas, kultūra ir panašiai. Šį vakarą atėjau pabendrauti ir išklausyti istorinės asmenybės, mano nuomonė. Tai Vytauto Landsbergio, kuris turėjo didelę įtaką mūsų tautos, mūsų valstybės raidai. Ir sužinoti jo nuomonę tiesiog, kaip aš uždaviau klausimą, ar jo vizija atitinka mūsų dabartinę Lietuvą. Kadangi apie Landsbergį tiek daug nežinau, tai buvo įdomu jį pažinti kaip asmenybę. Antra, kadangi gyvenu ne Klaipėdoje ir toli nuo namų, tai įdomiai norėčiau praleisti vakarą. Vakaro pabaigoje profesorių Vytautą Landsbergį 80-mečio progą sveikino Klaipėdos universiteto rektorius Vaidutis Laurėnas, kolegos, draugai ir bendraminčiai.
Klaipėdos universitete jau 3 metus varžosi intelektualiausi uostamiesčio moksleiviai. Pažiūrėkite, kaip vyko šios protų kovos. Gabiausi ir intelektualiausi uostamiesčio moksleiviai Klaipėdos universiteto mažojoje auloje susikovė dėl protingiausiųjų titulo. Jau 3 metus iš eilės vykstančiame žaidime Klaipėdos mokyklų protų kovos 2012 šiemet varžėsi net 11 mokyklų. Edukacinėme projekte buvo vykdomi 3 turai po 10 klausimų. Tekstinius ir vaizdinius klausimus jiems uždavė Klaipėdos universiteto akademinė bendruomenė bei kiti savo sričių specialistai. Pasak vienos iš organizatorių Klaipėdos universiteto išorinės komunikacijos ir rinkodaros skyriaus komunikacijos vadybininkės Mildos Zokaitės, šia iniciatyva siekiama sudominti moksleivius mokslu, jo aktualijomis ir studijomis Klaipėdos universitete. Moksleiviams tai yra dar viena proga sudalyvauti tokiame renginyje, išbandyti savo jėgas protų kovose, susitikti galbūt moksleivius iš kitų mokyklų, susikauti, išsiaiškinti, kuri mokykla yra pati gudriausia, kurie mokosi patys išradingiausi, išmaniausi ir gebantis mąstyti moksleiviai. Tai, o universitetas iš tikrųjų pasikviečia moksleivius, supažindina su pačiu universitetu, kaip viskas čia atrodo, kokia yra aplinka, su akademinė bendruomenė. Manau, kad tai yra taip pat labai teigiama. Susimavus balus, kovas laimėjo ir nugalėtojų vardo 2 metus iš eilės apgynė Žemynos gimnazijos komanda. Antroje vietoje liko Eduardo Balsio menų gimnazijos moksleiviai, o 3 Ąžuolyno gimnazija. Prizininkai buvo apdovanoti rėmėjus teiktais prizais bei atminimo dovanomis. Kitos komandos labai stiprios, tačiau ruošiamės tikriausiai kiekvienas individualiai. Reikėtų padėkoti mokytojams, kurie padėjo mums ruoštis ir inicijavo mokykloje konkursą. Pertraukų tarp turų metu dalyviai galėjo pasigrožėti Klaipėdos universiteto menų fakulteto studentų pasirodymais. Savo sugebėjimus demonstravo akordeonistai, birbynininkai, violončelininkai bei jaunieji režisieriai ir aktoriai. Netrukus reklama. Neperjunkite kanalo, po reklamos grįšime su dar daugiau naujienų iš akademinio pasaulio. Vakarų ekspresas. Vienintelis tikrai klaipėdietiškas. Klaipėdos universitete lankėsi Jungtinių Amerikos valstijų Bard koledžo profesorius John Pruitt. Jis Klaipėdos universitete skaitė paskaitą Adolfas Mekas, komiškas Amerikos nepriklausomojo kino ikonoklastas. Paskaitoje susirinkę jaunuoliai galėjo ne tik daugiau sužinoti apie Adolfą Meką, Jono Meko brolį, bet ir pamatyti ištraukas iš jo filmų. Anot profesoriaus, didelis Adolfo Meko indėlis matomas tiek lietuvių, tiek amerikiečių filmų kultūroje. His input into film culture in America is primarily this great feature, Hallelujah the Hills. But there are other features that he assisted. Jo indėlis į Amerikos kino kultūrą visų pirma yra pilnametražis meninis filmas Aleliuja kalvos. Taip pat ir kiti meniniai filmai, kuriuos jis sukūrė, Daboklė, Grįžimas namo. Tie filmai komiški, tačiau turi ir detektyvinės istorijos elementų. Didžioji dalis šių filmų pastatyti 60-aisiais ir yra dalis naujos Amerikos kinų filmų grupės. O indėlis į Lietuvos kino kultūrą, tai atsakyti turėčiau ne aš. Tačiau manau, kad jo istorija svarbi kiekvienam lietuviui. Kova su tremtimi, pinigų stygius, anglų kalbos nemokėjimas, bet nepaisant to, jis leido žurnalą, kūrė filmus ir galiausiai buvo pavyzdingas mokytojas. Manau, kad tai labai galinga istorija. A successful teacher, I think, would move any Lithuanian to see, and then returning home and then making films about coming back to Lithuania. It's just a powerful story. Adolfo Meko ir jo mokinių filmus buvo galima pamatyti praėjusią savaitę Klaipėdos kultūrų ir komunikacijų centre. Tikiuosi, kad per reklaminę pertraukėlę spėjote pasiruošti rytinės kavos ar arbatos puodelį. Na, o aš skubu jums pristatyti kitą reportažą, o tiksliau renginį paslaptingų pavadinimų Misija S 5 dublis. Klaipėdos valstybinės kolegijos kultūrinės veiklos vadybos studentai egzaminą laikyti nusprendė kiek kitaip. Jie suorganizavo renginį kodiniu pavadinimu Misija S 5 dublis. Studentai projektui parengti turėjo 3 mėnesius, kurių metu bandė teorinės paskaitose įgytas žinias pritaikyti praktiškai. Pasak šių metų organizatorių, žinia, kad be jokio biudžeto ir pradinių idėjų reikės surengti baigiamąjį renginį, šokiravo. Tačiau pats organizacinis procesas padovanojo daug nepamirštamų atsiminimų. Na, egzaminas buvo tikrai sunkus, nes pasiruošimas vyko apie 2 mėnesius prieš. Reikėjo ieškoti daug rėmėjų, reikėjo ieškoti pinigų, nes vis dėlto viskas kainuoja ir salė, ir daryti padėkas, taip pat
kai kuriem atlikėjim kažką įteikti reikia, vis dėlto jie dirba, ta prasme, daug padirba. Šis egzaminas buvo mums ne tik kažkas naujo, ką mes organizavome, tačiau ir tam tikra buvusių organizatorių patirtis, jie perteikia mums savo buvusias emocijas, savo jausmus, kaip jie tai organizavo, kad iš tiesų ne tik mums buvo baisu, bet buvo kažkada baisu ir jiems. Ir šis renginys, aš manau, buvo mums ne tiek kaip egzaminas, bet tiesiog savęs išbandymas toks gyvenimiškas. Ir iš tiesų, aš manau, kad tiek dėstytoja, tiek mes, organizatorės, įvertinsim labai teigiamai. Pasak projekto idėjos autorės ir koordinatorės Klaipėdos valstybinės kolegijos kultūrinės veiklos katedros lektorės Vitos Petrauskienės, įtikinti kolegijos vadovus, kad tokia atsiskaitimo forma naudinga, nebuvo lengva. Tačiau prabėgus net 5 metus trukusiam renginių ciklui galima drąsiai teigti. Tai geriausias būdas kultūrinės veiklos vadybos studentui pažinti save profesinėje srityje. Studentui vien teorinių žinių nepakanka. Būtina praktinis pažinimas ir vien praktikų metu, manau, jie to nepatiria, nes kai kurios organizacijos negali galbūt jiems suteikti tokių galimybių pradėti daryti kažką to, ką jie nori. Būtent šita disciplina, muzikinių renginių vadyba, jiem ir suteikia tokią progą nuo nulio, nuo nieko. Pradedant idėją, organizuoti, identifikuoti, ieškoti rėmėjų, pinigų ir įgyvendinti tokį gražų dalyką. Aš manau, tai yra labai didelė praktinė patirtis, nes būtent šito renginio metu, organizavimo visam procese, jie susivokia, kas jie yra, ką jie gali ir ką jie moka. Vien norėti neužtenka, pasirodo, reikia ir galėti. Projekto pavadinimas kilo norint būti arčiau studento. Organizatorių misija – suvienyti studentus. Šie 5 projekto metai baigiamieji. Renginio metu buvo prisiminti kolegų darbai misijoje S. Spaudimas kyla, nauja zona, šaltas dušas ir ar tu žinai. Nors šis misijų ciklas baigėsi, kitąmet organizatoriai tikina neišsižadėsintis kitokios egzamino laikymo formos. Konkrečių idėjų atskleisti jie nepanoro, tačiau trumpam užsiminė, kad bandys išnaudoti naujausius techninius laimėjimus. Šiaulių universiteto studentai pasiekė rekordą. Kokį, kur ir kodėl? Šiaulių universiteto televizijos reportažas. 4 Šiaulių universiteto socialinių mokslų fakulteto studentės pasiekė Lietuvos rekordą. Iš panaudotų plastikinių kamštelių sukūrė didžiulę mozaiką mandalą. 11 kvadratinių metrų plotą užimančiam kūriniui prireikė 12 000 kamštelių. Buvo šnekėta, kad čia yra 3,30 metrai. Pamatuojam. Gavosi lystinis skaičius. 3,333 centimetrai ir 3 milimetrai. Toliau paskaičiu, aš nebesismulkiu. Sukurti ką nors reikšmingo studentės paskatino dėstytoja Evangelina Petukienė. Studentai visada prašo praktikos, užteks teorinių žinių, tai visada dėstytoja sukame galvą, kur čia juos įtraukti kokias veiklas, kad galėtų to marketingo išmokti praktiškai. Tai ir buvo tokia užduotis merginos, padarykite kažkokį tai marketingo projektą ir štai jos sugalvojo. Matome rezultatą. Pagrindinis klausimas pasaulyje yra ekologija, todėl mes norėjome padaryti kažką tokio, kas šiek tiek pašvarintų gamtą. Kai pavyko, pririnkome 12 100 aplinkos teršėjų. Padarėme dėžutės, kuriuose kaupiami buvo plastikiniai kamšteliai, kuriuos pastatėme socialinių mokslų fakultete, kituose fakultetuose bei bendrabučiuose. Taip į visą šį rezultatą projektą įtraukėme visus savo artimuosius, giminaičius. Panaudotus butelių kamštelius visą rudenį rinko ir universiteto studentai, dėstytojai ir rekordo rėmėjai. Sėdėjom visos 4, galvojom, kad tai turėtų būti paveikslas būtent iš kamštelių. Tam kreipėmės į floristę Miglę Plukienę, ji mums tą piešinį sugalvojo ir nupiešė, taip mes ir įgyvendinom šią idėją. Mozaika buvo dėliojama Šiaulių arenoje vykusioje tarptautinėje verslo ir pasiekimų parodoje Šiauliai 2012. Kiekvienas kamštelis buvo klijuojamas prie drobę aptrauktų plokščių. Vėliau plokštės sujungtos į vientisą paveikslą. Paskutiniai kamšteliai suklijuoti mozaikos pristatymo metu. Kas čia nukentėjo? Studijos ar jūsų asmeninis gyvenimas? Tiek daug laiko turėjo skirti tam? Iš tikrųjų, manau, kad laisvalaikis, nes po paskaitų iš karto skubėdama viena pas kitą, tai pas vieną, tai pas kitą grupę į namus. Ir ką prie kamštelių ir tiesiog iki pat vakaro vėlaus skaičiuojam, rūšiuojam, dedam viską. Bet iš tikrųjų, aišku, labai buvo pavargom, bet kai pamatėm rezultatą ir pamatėm, kad tai iš tikrųjų sulaukėm dėmesio, manau, ir tai verta buvo to, tai kažkaip visiškai negaila to laiko, kurį mes skyrėme visam tam dalykui.
Na, o laidai artėjant prie pabaigos, arčiau ekranų kviečiu visus, kurie dar svarsto apie būsimą profesiją. Klaipėdoje vyko Fox universitetų mugė, kurioje sugužėjo būsimieji studentai ne tik rinkosi būsimasias specialybės, bet ir bendravo su būsimaisiais savo kolegomis. Apskritai reikėtų pažymėti, kad Fox universitetų mugė skiriasi nuo įprastų universitetų mugių. Pagrindinis skirtumas mūsų yra tas, kad jie neateina čia lankstinukų pasirinkti. Dalyvauja dalyviai, kurie privalo atsivesti, tarkim, tie patys universitetai ar kolegijos privalo atsivesti žmogų praktiką ir studentą, nes mes žiūrim truputį iš kito kampo į specialybės pasirinkimą. O tai būtų, kad žmogus turėtų rinktis realiai žiūrėdamas į tai, kokios yra studijų programos, ką jis ten konkrečiai studijuos, kad nenusiviltų ir neturėtų kažkokių iliuzijų. Ir tada praktikas papasakoja, kaip atrodys darbas konkrečiai, kokia darbo diena, kokius projektus vykdo vienos ar kitos specialybės atstovas. Ir taip žmogus gali įsivaizduoti, ar jam tiktų tas darbas pagal jo turimas savybės, ar visiškai netiktų, o gal jis turėjo kažkokius klaidingus įsivaizdavimus apie vieną arba kitą specialybę. Šiemetinė Fox universitetų mugė pritraukė daugiau moksleivių nei pernai. Taip pat pastebimos ir kitokios susidomėjimo specialybėmis tendencijos. Pernai didesnio moksleivių dėmesio sulaukusias ekonomikos ir vadybos specialybės šiemet pakeitė inžineriniai, tikslieji, gamtos ir biomedicinos mokslai. Moksleiviai mugėje sakosi ieškantis informacijos apie studijas užsienyje ir Lietuvoje, nes būsimą specialybę jau spėja išsirinkti. Jų pasirinkimus lėmė praktika ir didesni gebėjimai vienam ar kitam dalykui. Esu atlikus panašią praktiką vasarą ir, man patiko visas tas užsiėmimas, visa ta veikla. Mano yra draugų, kurie studijuoja tai ir pasakoja ten apie studijas, apie universitetą ir man labai patiko ir dėl to ir aš nusprendžiau. Šiaip irgi domėjausi, nieko geriau, kas man būtų artima, neradau, tai... Anglų kalba taip kaip ir gerai sekės, tai kažką norėjau visgi į tą pusę, o į užsienį kažkaip važiuoti dar taip nesinori, dar galbūt vėliau, tai tiesiog. Pasak Fox universitetų mugės lektorių, moksleiviams įdomios visos specialybės, o juos dominančių klausimų racionas labai platus. Dėmesio požiūriu taip buvo tikrai studentų, pirmus 2 kartus buvo labai daug studentų prieėję. Ir pagrindinis klausimas, žinoma, yra paprastas, kad ką galim pasistudijuoti ir ką galėsiu aš paskui daryti su ta disciplina, kurią aš baigiau. Tai tas klausimas vėlgi toksai yra savotiškai įdomus, kad studentas klausia, žiūrėdamas iškart į ateitį ir planuodamas, ką jis norės daryti po 4 metų, dar net neįstojęs universitetą, net nebandė studijuoti, jis dar net nežino, ar jam patiks studijos, ant kiek studijos bus sudėtingos, jis iškart galvoja apie ateitį. Tai pagrindiniai klausimai, žinoma, yra, ką aš galėsiu daryti paskui baigęs. Ta prasme, darbą arba sritį, kur aš galėsiu dirbti. Susidomėjimas tikrai nuoširdus yra, galbūt mes neturim tokių didelių minių kaip naujos specialybės, bet žmonės yra jau nemažai žinantis apie teisės studijas ir motyvuoti teisės studijoms. Ir klausimai yra labai konkretus, kadangi kitas miestas, ne Klaipėda, klausė studijų kainos, bendrabučių, kaip universitetas padeda apsigyventi, kokie dalykai pirmiausia studijuojami, kokie santykiai tarp studentų ir dėstytojų. Tokie labai gyvenimiški, praktiški klausimai. Aš raginčiau studentus rinktis, nesvarbu, kas tai bebūtų ir kur tai bebūtų. Nors moksleiviai yra orientuoti į savo ateitį, būsimą darbo rinką, derėtų nepamiršti, kad tai, kas studijuosi ateinančius metus, nebūtinai dirbs ir likusį gyvenimą. Todėl kiekvienam būsimam studentui svarbu ne tik nuspręsti, kas domina, bet ir ateities profesiją rinktis atsakingai. Štai tiek ir buvome šiandien paruošę. Kaip visada primenu, kad ilgiau miegantiems šeštadieniais laidos kartojimas rodomas pirmadienį 9:30 min. Mūsų siužetus taip pat galite atrasti dienraščio Vakarų Ekspresas internetinėme puslapyje ir portale 15minučių.lt. Na, o aktualiausias naujienas ir laidų nuorodas bei kitą naudingą ir įdomią informaciją galite rasti čia. Ačiū už dėmesį, viso geriausio.